Labdien, Lietuvos sporto universiteto tinklalaidės Sporto kodas žiūrovai ir klausytojai. Čia mes kalbame apie sportą, mokslą ir sveikatingumą. O šiandien nagrinėsime krepšinio aktualijas. Studijoje vieši buvęs Lietuvos vyrų krepšinio rinktinės treneris, LSU dėstytojas ir LSU krepšinio mokslo ir studijų centro vadovas Ramūnas Butautas. Sveiki. Labdien, man. Ramūnai, 2018 metai, jeigu aš neklystu, buvo paskutiniai, turbūt, kai dirbote aukščiausioje pagal pajėgumą Lietuvos krepšinio lygoje, tada Panevėžio Lietkabelyje buvo vyriausias treneris. Dabar esate Lietuvos sporto universitete. Kaip keitėsi tas jūsų ryšys su krepšiniu šiek tiek atitolus nuo aukščiausio lygio? Na, sprendimą užbaigti aktyvų trenerio veiklą priėmiau labai sąmoningai, viską gerai apsvarstęs. Tačiau ryšio prasė su krepšiniu nenorėjau, nes tai aš gimėjau tokioje šeimoje ir nuo vystiklų. Ir kaip mano draugai juokiasi, sako, pas tave, sako, krepšinė, kraujas krepšinė yra tikrai tu šodžio prasme, draugai man taip sako. Tai natūralu, kad aš grįžau į mūsų universitetą, kadangi čia buvau jau dirbęs 10 metų ir man tas darbas patiko ir man kažkaip atrodo tas procesas natūralus, kita vertus trenerio mano veikla nėra visai nutrūkusi, kadangi mes turim 3 krepšinio komandą studentų ir tenka ir padirbėti treniruotėse, pavadovauti rungtynių metu. Aš jaučiuosi savo vietoje. Jūs pats esat pasakęs, kad krepšinis yra labai dinamiška sporto šaka, reikia nuolatos mokytis ir diegti naujoves. Kokios dabar yra tos naujausios tendencijos krepšinėje? Ką pasakojate studentams šiuo metu? Na, turbūt nuomonių yra įvairių, tačiau man atrodo, kad išiškėja kelios tokios pagrindinės vystymosi tendencijos, gal kažkam jos patinka, galbūt ne, ir tačiau reikia tą pripažinti, kad krepšinis labai greitėja, labai agresyvėja, tampa priklausoma, pergalė labai priklausoma nuo individualybių. Tai reiškia, tokia kryptis turėtų būti individualus krepšininkų rengimas. Priklauso labai nuo asmenybių, nuo individualybių ir mūsų krepšinis visada pasižymėjo tuo ir buvo kaip skiriamasis bruožas, kad mes žaidžiam komandinį krepšinį ir dabartiniai mūsų rezultatai rodo, kad ne viskas yra gerai ir kad mes turbūt nepilnai taikomės prie pasaulinių krepšinio vystymosi tendencijų, tokių kaip individualybių paieška, universalių krepšininkų, kurie, imkim kaip pavyzdį, arčiausiai turbūt prisiminti Jokičių, kuris gali pereiti su driblingu per visą aikštelę, gali mesti tritaškį, gali veido apeiti žaidėją viens ant vieno, žodžiu. Tai turėtų turbūt būti kryptis, į kurią mes turėtume labiau koncentruotis. Jokiais būdais nekalbinu mūsų trenerių, mūsų krepšinio specialistų atsisakyti mūsų lietuviškų krepšinio bruožų, tačiau be jokios abejonės esu įsitikinęs, kad kryptis labai aiški, kurią mes turėtume stiprintami. Į tai atsižvelgdamas, tokia kryptis yra ir mano studijų, savo studentus, būtent to stengiuosi ten nukreipti, apie tai kalbam, apie tai mokinamės. Ir tikiu, kad Lietuvos krepšinis susigražins savo pozicijas, nes tokia populiari sporto šaka kaip krepšinis negali stengti imti nuvysti. Taip pat nuo 2007 iki 2009 buvote rinktinės treneris, Europos čempionato bronzą per tą patį laikotarpį, ar ne. Ir aš taip klausiu tiesiai, ar jūsų šiek tiek neskaudina tas pergalių ir triumfo badas, kurį jaučiame nuo 2015? Aš žiūriu labai filosofiškai. Vakar tarp kitko turėjau asmeninį pokalbį su savo kolega iš Ispanijos. Jisai tarp kitko pradėjo šitą pokalbį. Negalima visada, yra neįmanoma. Mes visi labai norime, sirgaliai nori, krepšininkai nori, treneriai nori, visi to siekia, bet yra neįmanoma pasiekti tik tai pergalės. Jeigu imkėm konkrečiai, pavyzdžiui, Europos žemyną, tai sutikite su manim, yra bent 8 komandos, kurios į kiekvieną čempionatą važiuodamos taikosi į auksą, sidabrą, bronzą. Bet jų yra 8. Ir
išlaikyti tą, visada sako, nugalėti yra lengviau negu pakartoti rezultatą. Ir negali tos penkios komandos sakyti, kad visiškas fiasko, mes nelaimėjome medalių, mes nepatekome į olimpines žaidynes ir taip toliau ir taip toliau. Tai be jokios abejonės tai yra pasiekti įmanoma kai kuriom komandom, pavyzdžiui, imkim Ispanų Gasolio, Calderono tą reiškia generaciją, kuri tikrai laimėjo visur ir viską turbūt, ne? Du kartus žaidė olimpinių žaidynių finale, tačiau Ispanai dabar nėra tokie dominuojantis. Ir krepšinis sparčiai populiarėja, sienos atviros, globalizacija vyksta pasaulinė, žaidėjai migruoja, treneriai migruoja, žinių srautas yra begalinis, greitis žinių yra begalinis. Yra visiškai absoliučiai normalu, kad tokios šalis, kurios anksčiau atrodė futbolo šalis, kaip Danija, Belgija, jos tampa stipresnės krepšinis populiarėja, žinių daug, žaidėjų daug, trenerių daug, yra absoliučiai normalu. Tačiau tai skatintų pasitempti ir mus, ieškoti naujų, reiškia, jaunųjų krepšininkų, trenerių rengimo metodų, stebėti tendencijas. Ir todėl manau, kad sporto mokslas ir krepšinis yra neatsiejamas. Nes jeigu imti mano laikus, kai aš buvau jaunas treneris, tai pas mus informacija iš lūpų į lūpas mes dalindavomės. Šiais laikais tos informacijos yra labai daug. Mes daugelį sprendimų priimdavom tik tai, kaip sakoma, iš uoslės, nuojautos kitaip tariant. O dabar daugelis dalykų yra patvirtintų moksliniais tyrimais ir viskas yra labai paprasta. Tai reikia domėtis, tai reikia žinoti, kur ieškoti ir kaip tą informaciją apdirbti ir kaip ją įvertinus pritaikyti savo treniruočių procese. Vat jūs paminėjote apie tos talentus jaunos, ar ne? Šiaip daug žmonių kalba, kad Lietuva nebeaugina tų talentų, tie augindavo anksčiau, ar ne? Vieni kaltina krepšinio mokyklas, kiti savo, kad apskritai sistema yra netokia patraukli jaunųjų talentų auginimui Lietuvoje, ar ne? Ką reikėtų keisti konkrečiai, ką reikėtų daryti, kad tų talentų auktų ir kad mes pamažu augindami tą kartą grįžtume į tą laimintį krepšinį? Na, aš praėjusią vasarą daug apie tai labai kalbėjau. Ir savo nuomonės nepakeičiau ir manau, kad daugelis labai problemų, nenoriu sakyti, kad visos problemos, bet labai daug problemų įsispręstų paprasčiausiai pakeitus trenerio darbo apmokėjimą. Nes dabar treneris yra koncentruotas, jis yra nukreipiamas į komandos rezultatą, turiu omeny sporto mokyklų, krepšinio mokyklų trenerius. Jiems, kad gauti kategoriją, reikia laimėti varžybas. Jie nėra suinteresuoti ruošti individualiai krepšininkų. Jie nėra suinteresuoti krepšininkus ruošti tuos tokius vėlesnio galbūt brendimo, kurie žais tik tai 23 metų. Jiems reikia šiandien laimėti, kad jie rytoj nuėjo į parduotuvę, žmonai atneštų batoną. Labai grubiai pasakiau, bet tai yra tokia teisybė. Ir jeigu mes šito jeigu būtų viskas atvirkščiai, jeigu trenerio darbo užmokestis priklausytų nuo ne nuo pasiektų rezultatų, o nuo paruoštų žaidėjų, daleiskim, į U15 rinktinę, U16, U18, jau nekalbant apie nacionalinės rinktinės, viskas labai išsispręstų. Tada pas mus atsirastų daugiau talentų, tada trenerių nereikėtų su botagu varyti, kad jie domėtųsi, ieškotų naujovių, jie patys viską tą darytų, kadangi išauktų konkurencija. Ir yra natūraliai motyvacijos klausimas, ar ne? Be jokios abejonės, jeigu treneris turi parnešti šeimai algą, už kurią būtų galima pragyventi, auginant 2 ar 3 vaikus, jis yra priversas. Čia kalbu tikrais pavyzdžiais, čia nėra alegorinės posakis. Jeigu jis yra priversas eit gesinti gaisro gaisriniai dirbdamas, arba kloti plyteles, tai kokia eina kalba, ar tas treneris turi laiko tinkamai pasiruošti treniruoti, ar jo širdis yra būtent ten aikštelė su tais vaikais. Jeigu jo galva yra, reiškia, užimta, kaip jam reikės pampersus vaikui kūdikį nupirkti, na, tai nėra normalu. Ir aš manau, kad vien tik šitas va dalykas, ar tai yra lengva padaryti, tikrai ne, tai reikia keisti statymus, tačiau viskas yra padaroma ir man teko daug bendrauti su valdžios vyrais ir moterėmis, ir tai yra tikrai pasiekiama. Reikia dėti pastangų, politinio valios reikia ir pastangų. Ir tada daug dalykų paprasčiausiai gyvenimą sustatytų į savo vietas. Tada atsirastų treneriams motyvacija, tada atsirastų motyvacija daugiau dirbti, daugiau domėtis, stengtis
savo, reiškia, kvalifikaciją kelti. Daugelis problemų susispręstų savaime. Jūs kalbate apie trenerio darbo apmokėjimą, bet vienas dalykas dar yra ir tų trenerių paruošimas. Lietuvos sporto universitete mes turime tiek bakalauro treniravimo sistemų, studijų programą su krepšinio specializacija, ar ne tiek magistrantūros sistemas, krepšinio treniravimas ir valdymas programą, krepšinio mokslo ir studijų centras, ar ne. Ar galima būtų teikti, kad Lietuvos sporto universitetas turi visus įrankius ir visas galimybės paruošti krepšinio trenerį nuo A iki Z? Manau, kad taip. Manau, kad taip. Tai rodo kasmet didėjančių stojančiųjų, turiu mini krepšininkų skaičius. Ir mes turime tris komandas. Mes visų pirmiausia noriu pabrėžti, kad turbūt mūsų nėra tikslas parengti krepšininkus, aukšto meistriškumo krepšininkus. Tai yra kaip dalis mokomojo proceso, kad jie žaisdami sužinotų visas taktinės paslaptis, viską išbandytų ant savęs, treniruočių metodus ir taip toliau ir taip toliau. Mes atliekam tikrai nemažai tyrimų ir naudojamės tais tyrimais, testuojam ne tik savo komandas, testuojam sporto mokyklas. Turim net ir tam specialų, reiškia, bendradarbis, mūsų kolega Danielio Konte, kuris vadovavo šitiems tyrimams. Mūsų nuo trečio berods kurso, kai kurie net ir nuo antro, nuo trečio kurso dirba jau pastoviai krepšinio mokyklose. Turiu omeny ne tik praktiką, tačiau pastovų darbą. Ir mes stengiamės suteikti jiems visapusiškas žinias ir aš labai džiaugiuosi, kad šiemet prie mūsų dar prisijungė ir Kęstutis Kemzūra. Tai tikrai pas mus yra geri specialistai, reikia paminėti dar būtinai ir Rasą Kreivytę, buvusi Europos čempionė, kuri sukaupus labai didelę patirtį ir būtent jinai yra specialistė, vadinkim, mūsų centre 3-3 krepšinio, kuris sparčiai vystosi ir kuri aš žiūriu labai didelį ateitį. Ir Kęstutis Matulaitis, kuris yra ne tik pas mus dirba, tačiau yra vadovauja ir krepšinio mokyklai snaiperis, todėl mes turim labai glaudžius santykius su krepšinio mokyklomis, tiek snaiperių, tiek Žalgirio krepšinio mokykla, tiek Tornado ir mūsų stengiamės, kad mūsų treneriai ten atliktų praktikas, pas labiausiai patyrusius trenerius. Ir džiaugiuosi, kad mūsų trenerius po tos praktikos kviečia pasilikti. Net ir skambina klausia, ar daugiau tokių neturime. Tai kažkaip paglosto savo savimeilę ir motyvuoja dar labiau praplėsti veiklą. Mano... Bet akivaizdu, kad poreikis yra, jeigu skambina klausia ir ieško trenerio. Taip, taip. Poreikis jis nestoja. Šitą galiu patvirtinti, kad tikrai skambina tiesiogiai man ir klausia, ar turi dar tokių studentų, pareigingų, tokių besidominčių, besiveržiančių į priekį, motyvuotų ir taip toliau. Tai nuteikia labai optimistiškai. Tobulėjimų ribų tikrai nėra ir mes turime, reiškia, pasiplanavę ateitį. Gal šiandieną nekalbėsim, tegu jau viskas materializuojasi, manau, kad turėsim progos dar pasigirti. Tačiau aš taip jeigu apibendrinant, ką norėjau pasakyti, kad krepšinis buvo populiarus Lietuvoje, mes turėsime ir sportuojančių vaikų, mes turėsim ir gerų trenerių ir reikia būti kantriems, rezultatai tikrai grįž. Dar keli klausimai prieš baigiant. Mes kalbėjom apie tai, kad Lietuvos sporto universitete yra labai žymus treneriai, žymus dėstytojai ir ne. Bet lygiai taip pat Lietuvos sporto universitetą renkasi ir karjeras jau baigė krepšininkai. Tiek Renaldas Ibutis, tiek Jonas Mačiulis, netgi Šarūno Jasikevičiaus asistentas Barcelonoje. Darius Maskoliūnas. Taip pat pasirinkęs studijas. Ir Jonas Mačiulis. Taip, Jonas Mačiulis, Lietuvos sporto universitete kremta studijas. Ir aš taip noriu paklausti, kodėl jie ateina į Lietuvos sporto universitetą? Juk yra kitų galimybių, kodėl jie renkasi studijas būtent čia? Todėl, kad turbūt tie baigia krepšininkai, jie nori pasigilinti ir būtent iš pažiūrėti krepšinį iš sporto mokslo pusės. Kaip aš sakiau, kad aš pas daugelį dalykų darydavau iš nuojautos, o pasirodo yra dėsningumą jau seniai nustatyti. Tos informacijos yra daug ir norint tapti tikrai kvalifikuotų trenerių, tu turi remtis šitom žiniomis.
O kiek žinau, tiek Jonas Mačiulis, tiek Rinaldas Seibutis savo ateitį ryšo labai tampriai su krepšiniu. Ir tai, kad jie ateina mokintis būtent į mūsų universitetą, tai turbūt parodo mūsų universiteto patikimumą ir kad jie tiki, kad gali būtent šičia rasti tą žinių šaltinį. Tai turbūt reikėtų paminėti ir daugiau dar ir Valančiūną, kuris žaidžia NBA, ir Tautvydas Sabonį, kuris dirba Žalgirio asistentu. Tai aš labai gerbiu tokius žmonės, kurie daug turi žinių iš praktinės pusės, tačiau nori, reiškia, kaip čia pasakyti, patobulinti savo žinias, remiantis sporto mokslu. Tai šiais laikais yra, parodo, kad žmogus yra mąstantis ir protingas ir turi siekio. Pabaigai, visiškai pabaigai, kadangi mes jau kalbėjom apie tą šiokį tokį trofėjų badą Lietuvos krepšinį, ar ne? Koks krepšinis šiandien dabar yra laimintis? Ir aš taip norėčiau, kad jūs duotumėt kokį vieną patarimą, ar galbūt patarimą apie braižą, ką reikėtų daryti Kaziui Maksvyčiui, kad Lietuvos krepšinio rinktinė grįžtų į tą pergalių kelią, ar bent jau bandytų grįžti į. Na, Kazis Maksvytis tai yra tikrai kvalifikuotas treneris, talentingas treneris ir jam mano patarimų nereikia, nes jeigu būtų reikėję, būtų mes labai gerose santykiuose, būtų į mane kreipęsis, šiuo labiau, kad jisai surinkęs labai gerą štabą trenerių ir Kęstutis Kemzūra jame reiškia yra, tai aš manau, kad jie tikrai nuspręs ir matė turbūt, ko mums trūksta Lietuvos krepšinėje ir žino, kur mūsų yra rezervai. O norėčiau tik tai, kaip sakoma, palaikyti, paskatinti ir padrasinti mūsų tuos jaunuosius trenerius, kad mylėtų krepšinį, nustotų mylėti krepšinį, kad darbas krepšinio mokykloje būtų numeris vienas, o ne nežinau, gaisrinėje darbas. Noriu juos paskatinti, domėtis, dalyvauti mūsų organizuojamose seminaruose, klinikose, kad atvyktų, kad išnaudotų progą sužinoti kuo daugiau, kad galėtų taip po to viską pernešti į savo treniruotes ir nebejoju, kad vaikučiai mūsų tikrai iš to laimės. O kryptis, aš kaip ir minėjau, tai yra turbūt treniruočių proceso individualizavimas ir universalizacija. Mums reikia daugiau individualybių, tačiau dar kartą pabrėšiu, jokiais būdais, nesisakant mūsų lietuviško krepšinio pagrindinio brožo, tai komandinis krepšinis. Supratau, Ramūnai. Ačiū Jums labai už tą laiką skirtą brangų Jūsų ir ačiū už šiandienos pokalbį. Ačiū, iki pasimatymo.